Sveiki visi žiūrovai, šiandien aš žaisiu Hunger Games su, nežinau, su fanu, ne su fanu, su draugu, nes dabar nežinau, kaip prisistatyti pats. No. Tai nenori prisistatyti? Taip. Gerai, aš žaidžiu su taip. Jo vardas taip. Taip. Okay. Va, koks esu gan? Ką? Koks esu G arena? Antras. Antra. Visi esu G antra. Visi antra esu G, aš filmuoju. Filmuoju. Ne filmuoju, o filmuoju. Bus gerai. Na, normal. Koks kanalas? Rimtai nežinau. Nekas. Kiek čia žmonių? Ai, prasidėjo. Toks, tas įteksas paklausė kanalą ir jisai toks. He's like, He's like, oh, come on, dude. Bėgam, nebėgam tas šestus, bėgam. Nu, gerai, paėmu. Tim, rašo Tima. Ai, ne, su džedėlom kažkokia. Žiūri, biškė skilo yra, kurie sudegė lavai. Jo, čia. Man atrodo, bėgam. Aš pasiėmu kitą, jau ką? Aš jau pasiėmu. Čia žiūri. Au. Kur tu eini? Einu čestu. Pala. Aš tai bėgau, kur nėra čestu, aišku. Aš tai nežinau šitą mapą žiūrovai, tai... Davai, kad čestu. Aš matau čestą, bet man atrodo, tu jau paėmėjai. Aš matau čestą. Strėlės ir lankas. Ir tau turiu batukus. Ir taip vėl nušrausiu. Dar vieną čestą radau. I'm so lucky. Du čestus. Du. Varoma girdi pasidaryt iron swordą į vidurį. Štau duosiu irgi. Varom? Į vidurį varom. Pasidarysim iron swordus. Reik greičiu. Matau du čiūvus. O ne, atik greičiu. Einam. Varau. Aš gerai? Ne, su kuo tvarau. Ai, kur, suva. Turi svordą? Jo. Aš turiu lanką su strėlėm. Žiūrėk, kol aš gaminsiuos, tu mane pasaugo. A kur čia crafting table'as? Kur crafting table'as? Gal apačioje? Kur crafting? Varom ją apačioje. Au. Bet ką čia tas dar? O labas. Au. Hello. Au. A, žinai, mes šiai bereikalą nuėjom. Ne, pavogai. Žinai, nėra. Rimtai, nėra. Okei, nėra, tai nėra. Find the button. Ja, nori. Find the button. No. Nu gerai, nu, surasim. Kaip tamsu? Viskas pusėtų. Nu, žiūrėk, štai matau tavo neką, o radau golden apple'ą ir kelnytis. Ir tau turi svordą, medinį. Ir aš radau žiūrėjimą iš to urvą. Aš neką galėčiau, jeigu aš galėčiau padės, aš pasidaryčiau crafting table'ą ir padėčiau. Gerai, iki viršo. Ma girdi, palauk manęs. Aš parvarau. Kai viršo. A, radau. Kur tu? Tu jau viršui? Ja. Palauk manęs. I'm coming for you. Ja, palauk, kažkas apačiuoji. Ai, netinti vanduo. Aš šitą mepą iš vis nežinau. Tu ten saugau, kol aš. Aš nemoku. Nemoku. Galima greičiau. Man 3 laifos pusė, aš bijau. Įmasau failer.
Ateina, aš jau užlipau. Čia skill. Ai. Kur iš ateina, kur ateina, kur ateina. Aš išlanka, aš išlanka. Kur? Nematau. Aš mačiau vietą čia. Tai gal spektytinu? Ne. O, matau čestą. O, žiūrėk, aš tau turiu. Ai, ne. Čia tik man. Pagalaiv. Tu turi kelnytis. Ai, ne, tavo geresnis. O, čestas. Bus išlūtintas. Oi, ne. Žiūrėk, aš tau turiu kokį svordą. Žiūrėk, ateik. Žiūrėk, kokį aš tau svordą turiu. Žiūrėk, omaga. Čia aš neturiu. Kas? Aš čia. O, matau čistą, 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 čistą. Kaip tu nepamatėjai? O, tau turiu lanką ir tu galėsi šaudyti. Nori? Ką? Nori paš? Galėt, nori. Tik. Reik strėlkų? Štai, nu, gali gaušyti. Nu, biškis imk, nes man irgi reik. Turiu maistą. Maistą? Ja, turiu. Jam. Jie daug kur gali, čia žiūrėti didelis mapas, tai. Tušės. Šliūtinta. Žaidinant. Čia skill, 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 skill. Skill. Skillai. O, matau vieną. Matai, matai, aš tai šaudysiu. Aš kai, opa, kliušas. Opa, skėlai, ką tu šaudai? Pala, aš to turiu atkeršis, nekeršis. O, ma, va, varm, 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 varm. Žiūrėk, čia reikia užparkūrint. Parkūrinam? Greičiau, reikia girdė. Varyk, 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 varyk. Aš gal ten apalo su jais. Čia ir gal. Gerai, varm, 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 varm. Mačiau, man patrodo jį. Kursinim. Ma, ne, pasiruoju, ten tu, ne, ne. Jis į namą įbėgo. Kad jo nėra. Jis jau atrodo į namą. Kažkur pasislėpė. Va, radau, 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 radau. Ir užkirtau. O, magau, užkirtau. Jinai profio buvo. Terme, jėmuk. TNT jėmuk. Strėlk, švis neturėjo. Jėmuk. Aš tu nieko neturiu gero. Ai, va, ankratis. Vienas DMD. Du stikom, stikų, reikų. Gerai, pram. Bet pasirodė, dar viens yra, matėjai, visas iron, aš užkirtau ne iron. Mm. Tai dar viens kažkur pasislėpė. Jie tymo, nu, atrodo. Einam su kažkos. Bet tikrai buvo dar viens iron, atsimenu. Mm. Bet jinai negalėjo užkirsti. Kur su pabėgo? Bet ta, čia va, kaip gerai jinai pasislėpė, bet aš tiek radau, skilai. Žiūrėk, bet man baigės vardas, tai... Dėt mažas, oi ne, aš žiūrį nelaukiu, nes aš gali būti prieš tave kausios. O ne, ir pažiūrėsim, kas profas. Aišku, aš. Čia net nėra ką kalbėti. Aišku, aš. Dėt mažas bus iš 15 minučių. Valgytą girdį radau. Žiūrėk, girdį, čia negalim jim, bet man nesvarbu aš jom. Ok, dėt mažas. Ok, aš tai dabar... Mhm, susirandam, aš pas tave atvarau. Hello, hello, hello. Aš matau, man atrodo, kad nu. O mes trysi? Aš gal neįsiu. Mirsi? Mes, aš gal neįsiu ten, į apačią. Aš varau tą kitą čiuvą surasti. Tu ne? Aš irgi varau. Žiūrėk, su. O, žiūrėk, man atrodo, čia yra... Au, au. No. Čia man nebetrolė, čestas yra. Man atrodo, čia... Opa, mirė.
O ne, dar nesikilinam, ok. Gerai. Dabar. Nu, pradedam. Ai, nu, tu su lanku. Skill. Jau? Nu, gerai. Ja. O ne, pataikiai. O, pataikiau. Tik, tik, tik. Ne, su lanku. Ne. 5 minutės. Ir viskas kaip lengva. Nu, žinau, nes... Tu šalmą? Tu šalmą geresnį turėjai. Čia kaip lengva buvo. Easy. Taigi, ačiū, ką žiūrėt. Tokio trumpo video. Laikykite, subscribe'kite, dislike'kite, komentuokite. Ir darykite tos malus dalykus. O jau, kol kas sakau jums, ne visą gerą, o susitiksim kitą video.